GNTV naujienose netrukus. Kartu su naujaisiais įsigaliojo padidintos kompensacijos neįgaliesiems bei lengvatos onkologiniams ligoniams. Pirmą priėmimo į pirmas ir penktas klasės pusdienį Panevėžyje tėvai pateikė net 580 prašymų. Per pastaruosius metus labiausiai nusipelniusius bendruomenės narius ir įmonės nuotoliniu būdu pasveikino Panevėžio krašto pramonininkai. Kartu su naujaisiais įsigaliojo ir padidintos kompensacijos neįgaliųjų automobiliams bei viešojo transporto lengvatos onkologiniams ligoniams. Tai yra pagrindiniai du pakeitimai, tai yra dvigubai didesnės lengvojo automobilio įsigijimo ir techninio pritaikymo išlaidų kompensacijos. Ši kompensacija yra skiriama asmenims turintiems judėjimo sutrikimų ir kompensacija didinama nuo 1216 eurų iki 2560 eurų. Pabrėžiu, kad šią kompensaciją neįgalieji gali gauti tik tai tuo atveju, jeigu jiems nustatytas toks poreikis. Ir ši kompensacija mokama vieną kartą per 6 metus. Na ir kita lengvata yra tokia, kad yra įteisinta transporto lengvatų įstatyme, kad onkologinėmis lygomis sergantys asmenys galės naudotis 80% nuolaidą vykdami viešojo transporto. Tai reiškia, kad bilieto kaina jiems kainuos tik tai 20% ir šios lengvatos labai labai siekia onkologinėmis lygomis sergantys pacientai, todėl kad jiems reikia važiuoti į centrus, kurie yra dažniausiai yra didžiuosiuose miestuose ir tai susidaro nemenkos išlaidos. Panevėžio krašto žmonių su negalia sąjungos pirmininkas teigia, kad tokie pakeitimai bendruomenėje buvo laukiami jau daugelį metų ir neįgaliųjų šeimoms yra labai reikšmingi. Situacija tokia, kad tu esi savarankiškas, nes vis tiek tas ir pajudėjimas tarp miestų, tam pačiam mieste, sakykime, dabar yra galimybės įsigyti netgi mikroautobusiukus pritaikytus. Įsigyja lengvasias mašinas pritaikytas. Aš turiu minėjų mikroautobusiukus tame, kurie jau su elektriniais vežimais vežiuoja, kuriems sunku persėsti, kurie gali įvažiuoti į pačią mašiną, prisitvirtinti ir važiuoti. Netgi kai kurie taip netgi vairuoja. Yra galimybė vairuoti, prisijungti prie vairuotojo, kai vairo privažiuoti. O yra kursai vairavimo, jau daug metų vyksta Vilniuje neįgaliesiems. Būtinai ten specifiką mokina vairuoti. Ir tas paskatinimas savarankiškumu. Nes ir tiek tas neprisirišimas, išlindimas iš namų ir ta paskatoja ir, pavyzdžiui, kažkur nuvažiuoti ir tos pačius darbus susiradus nuvažiuoti, kažkokius renginius nuvažiuoti. Nes tie, pavyzdžiui, patys rankiniai valdymai ten varijuoja nuo kelių šimtų iki tūkstančio, ten daugiau. Tai priklauso nuo sudėtingumo, priklauso nuo tų visų ypatumų, nes kam ko reikia. Man tai, pavyzdžiui, reikia tai pilnas rankinės valdymas ir stabdis ir gazas su automatinė greičio dėžė. Kaip pavyzdžiui, kas amputantai, tai užtenka stabdžio rankinio. Kai buvo kredito, buvo visai suma ir paskui, kai pasikeitė į eurus, ir daug metų nesikeitė. Keitėsi išmokos, dar kažkas, o ta suma kaip ir buvo 1200, taip ir liko. Tai dabar, kaip įsivaizduojant, tos mašinos brangsta, tai sakykime, visas brangsta, gyvenimas irgi nepinga. Ir ta suma dabar kurtava 2500 su keliais eurais, tai žymiai ženkliai prisidės prie gerovės neįgalių žmonių. Kompensaciją automobilį įsigyti ar pritaikyti gali gauti ir tėvai ar globėjai, vaikui nustačius, nuolatinės slaugos poreikį ir tapus pilnamečiu. Pigiau važiuoti planuojantys onkologiniai ligoniai viešajame transporte turės parodyti polo kortelę. Tikslinės kompensacijas automobilio moka sodra, tai galima kreiptis į sodrą su atitinkamais dokumentais, o onkologinėmis ligomis sergantis asmenys nuo sausio pirmos dienos jau gali drąsiai važiuoti viešuoju transportu ir jų dokumentas įrodantis, kad jie gali naudotis tokia lengvata, yra polo kortelė, tai yra pagalbos onkologinėmis ligomis sergančių asociacijos išduota kortelė, tai būtent ši kortelė ir įrodo, kad jie turi teisę naudotis mano minėtą lengvatą. Neįgaliojo automobilių pirkti ar pritaikyti kompensaciją skiriama kartą per 6 metus. Šiandien prasidėjo vaikų priėmimas į pirmasias ir penktasias Panevėžio miesto mokyklų klases. Kaip jau tapo įprasta, centralizuota priėmimą vykdo Panevėžio miesto savivaldybė.
Išimtis Alfonso Lipniūno progimnazija, Vytauto Mikalausko menų, Vytauto Žemkalnio Kazimiero Paltaroko gimnazijos ir specialiosios mokyklos, kurios tuo užsiima pačios. Prioritetai. Pirmumo tvarka priimami vaikai, kurie gyvena, tai yra deklaravę gyvenamą vietą mokyklai priskirtoje aptarnavimo teritorijoje. Jeigu prašymų pagal mokyklos aptarnavimo teritoriją yra daugiau, nei galima priimti į nustatytą klasių skaičių, priimama atsižvelgiant į gyvenamosios vietos deklaravimo datą. Įrašyta į tvarką naujas dalykas tas, kad čia pirmumo tvarka priimami ir vaikai, kurie lieka kartuoti pirmos klasės programos, tai yra, kurie lieka antrie metai. Jei vaikas negyvena mokyklai priskirtoje teritorijoje, į likusias laisvas vietas priimama pagal prašymo pateikimo datą ir laiką. Jeigu prašymų yra daugiau nei laisvų vietų, pirmumo teisė priimami tie, kurie dėl įgimtų ar kitų sutrikimų turi specialiuosius ugdymosi poreikius, mokiniai, kurių broliai ar seserys prašymo pateikimo metu jau mokosi mokykloje toje. Teritorinis pirmumas taikomas iki vasario 28 dienos. Nuo kovo 1-osios jo nebelieka. Priimama į laisvas vietas pagal prašymo pateikimo datą ir laiką. Dėl koronaviruso visi dokumentai šiemet priimami tik nuotoliniu būdu. Preliminariai skaičiuojama, kad šiemet bus priimta 750 būsimųjų pirmokų. Iš šį skaičių neįtraukti rajono ir kitų savivaldybių vaikai. Šiandien iki pietų Panevėžio miesto savivaldybės švietimo skyrius jau gavo 550 būsimų pirmokų 35 prašymų. Jau tampa tradicija, kad besibaigiant metams Panevėžio kraštui nusipelnę bendruomenės nariai nominacijomis yra pagerbiami krašto pramonininkų renginyje. Šiemet toks renginys taip pat vyksta, tik pramonininkai ir partneriai būrėsi nuotoliniu būdu. Šie metai buvo ypatingi. Ypatingi su savo covidiniais kaprizais, kai mes netekom galimybės gyvai bendrauti, gyvai žiūrėti viens kitam į akis ir skleisti viens kitam teigiamas emocijas. Tai šiemet teko padaryti renginį per internetinę platformą. Ir tikiuosi, kad mes šiandien gausiai susirinksim, pabūsim viens su kitu, palinkėsime vieni kitiems gerų metų, paskleisim teigiamas emocijas ir pasveikinsime pažengusias įmonės, nusipelniusias įmonės ir ne tik įmonės, bet ir socialinius partnerius. Daliai pramonės atstovų nepavyko išvengti tiesioginio kontakto su COVID-19 virusu. Pagal patirtį gydymo įstaigoje metų medicinos darbuotojų šiemet paskelbtas Respublikinės Panevėžio ligoninės infekcinių ligų klinikos vedėjas. Mes visi tarnaujame miesto bendruomeniai ir mes esam neatsiejami vieni nuo kitų. Ir todėl mes norime atiduoti savo pagarbą žmonėms, kurie nuoširdžiai dirba savose baruose ir daro mūsų miestą vis geresniu, gražesniu, tvaresniu. Mes kreipėmės ligoninės vadovus ir jie pasiūlė, mes pritarėme apdovanoti Eugenijų Preidį, Panevėžio infekcinės ligoninės, kurioje gydomi COVID-o ligoniai. Beje, toje ligoninėje teko savaitę pagulėti ir man vadovą. Tai nominacija yra vadovui, bet aš norėčiau dedikuoti šitą apdovanojimą visam kolektyvui, nes ant savo kailio patyriau. Kaip yra sunku ten dirbti, kaip yra sunku dirbti gydytojai, gydytojai mane asmeniškai gydė daktarė Kropienė, kai veidai raudė po visom tom kaukėm, aš ko gero tiek gydytojas, tiek seselių, tiek slaugių nepažinčiau gyvenime, nes veidai yra tiek pasikeitę, įkaitę ir juos dirba ne už pinigus. Tai kokį kolektyvą ten turi, tai yra aukso fondas. Metų valstybės tarnautojų paskelbtas nuolat su pramonininkais bendradarbiaujantis Panevėžio skyriaus sodros vadovas Alfonsas Petrauskas. Kitaip aš neįsivaizduoju, kaip būtų galima verslui be sodros, o sodrai be verslui. Čia, kaip sakyt, kaip tėtis ir mama turėtų būti tokias dvi lygtis, kurios turėtų ir nulygins būti ir kai galima viens kitam padėti. Aš turiu galvoje, kad ir tie verslo mokėjimo pinigėliai taip pat reikalingi sodrai, ir sodra atitinkamu momentu, šiuo metu kaip padedame verslui, atitinkamai viskas, kaip sakyt, vienam lygmenį ir turim suprasti, kad mes vien be kito negalime. Už 6 milijonų eurų investiciją į administracinių ir gamybinių patalpų plėtrą metų plėtra nominuota bendrovė Harju Elektra. Tačiau įmonės vadovas Tomas Prūsas teigia, kad pamokų pandemijos situacijoje buvo daugiau nei planuota. Išmokė daug dalykų,
COVID-as. Išmokė žmonės nuo tokių paprastų būtinių, kaip rankų plovimas, gerokai dažniau negu įprastai, ne, ir tokia vis tiek bendravimo higiena, vadinkim, nebūtina ten glėbesčiuotis ir pasirodo ir galima ir per video skambučius bendrauti taip pat efektyviai, kaip ir gyvai susitinkant. O daugiau tai verslai, be abejo, verslai turi prisitaikyti. Ir čia šito negalim ignoruoti, tai išgyvena tie, kurie adaptuojasi. Čia taip toks gamtos dėsnis ir jisai pilnai atsitinka ir verslam. Tai palinkėčiau tiesiog pasukti galvą, būti išradingiems ir atrasti savo nišą, atrasti savo vertę ir su ta komanda, kokia yra, tiesiog išgyventi ir viskas. Tai ir mes čia taip pat lygiai, nieko neišskirtiniai, tikrai, vadinkim, plėtrai COVID-as nepadėjo, bet labai smarkiai nepamaišė. Mes baigiam pasistatyti gamyklos etapą ir planuojam pradėti eksploatuoti balandžio mėnesį, tai statybų prasme metai buvo dėkingi, nes ir oras šiltas, bet iš kito šono ir rangovai buvo labai motyvuoti dirbti. Mes pagalvojam, kad kai kiti stabdo investicijas, mes jų nestabdysim, nes tiesiog reikia kurti darbo vietas ir duoti žmonėms užsidėsti, kurie nori, tą ir padarėm. Panevėžio krašto pramonininkų asociacija šiemet metų kultūros darbuotojų pripažino Panevėžio miesto dailės galerijos direktorių Egidijų Žukauską. Metų švietimo darbuotojų tapo Panevėžio profesinio rengimo centro profesijos mokytojas Sigitas Vieta. Metų inovacija už 2019-aisį sukurtą preparatą Bactosid įvertinta bendrovė Bioenergy LT. O metų socialiai atsakinga įmonė tapo 80 000 eurų paramos krizės valdymui bei kitiems projektams skyrusi UAB Devold.